Sveiki visi sugrįžę į mano kanalą ir sveiki, jeigu esate čia pirmą kartą. O jei kaip čia karšta. Atleiskit, kad tik tais dabar keliu šitą video, bet pastarąsias dienas, iš tikrųjų nuo tada, kai grįžau iš Lietuvos, mes su Danieliu nueidavom tikrai labai labai vėlai miegoti ir aš vis pramiegodavau atsikelti normaliu laiku, nufilmuoti video. Ir visiškai nebūdavo jokio noro prisėsti ir filmuoti, kadangi kažkas pasidarė pupai, jinai patapo žiauriai agresyvi ir mes nesupratom, kas čia nutiko, ar čia dėl to, kad aš grįžau, jinai buvo manęs ilgai nemačius ir jinai manęs pyko, ar galbūt jinai turi kažkokių sveikatos problemų, ta prasme priežasčių, dėl ko jinai pasidarė iš niekur žiauriai agresyvi, gali būti milijonas. Jau vakar jinai buvo kur kas draugiškesnė, tai aš labai tikiuosi, kad taip viskas ir liks. Jau vakar galėjom ir jos pilvuką pakasyti, ir galvytę, ir ant rankų normaliai paimti, nes šiaip tai tas agresyvumas buvo toks, kad nebuvo galima jos net paliesti, nebuvo galima jos paimti ant rankų. Jeigu šalia padedi ranką, kad jinai pauostytų tą ranką, nes mes visada taip darom, šalia jos padedam ranką, kad jinai suprastų, kad čia mes, kadangi ežiai yra vos ne akli, tai jie viską žino ir jaučia su uosle ir su klausa. Tai visada padedam ranką, jinai ją pauosto, tada užlipa ir tada mes galim ją paimti ir jinai nebijo, o dabar jinai kasdavo žiauriai, buvo labai stipriai kandus tiek man, Danieliui net iki krūjų įkando, net ir veisėja nežinojo, kas jai pasidarė, nes toks staigus agresyvumas yra nebūdingas, tuo labiau, kad nuo tada, kai mes gavom pupą apskritai, neturėjom su ja absoliučiai jokių problemų, jinai buvo labai draugiška, labai miela, buvo galima su ja daryti, ką nori, jinai praktiškai net mūsų nebijodavo. Nu, ta prasme, toks jausmas, kad jinai prie mūsų priprato tą pačią minutę, kai mes ją gavom. Ir dabar toks staigus jos nuotaikų pasikeitimas, bet dar toks, sakyčiau, žiaurus nuotaikų pasikeitimas, nes jinai tikrai buvo tokia, kad atrodo, jinai net norėjo mūsų pulti, mus labai išgazdino ir todėl, vat, taip aš vėluoju su video. Bet dabar mes visi jaučiamės geriau, tai stengsiuosi visus tuos video ir nufilmuoti ir kelti daugiau, nes man yra labai labai malonu, kad sulaukiu vis kartas nuo karto žinučių, kad mano video laukiat, kad pasikendat, kad jums patinka, kai aš jų keliu daugiau ir vien žodžiu, tai yra tiesiog labai didelė motivacija man sėsti ir filmuoti. Tai vat aš pasistengsiu tai padaryti, nieko neprižadu, nes pas mane gyvenime visada taip yra, kad aš planuoju, o kažkur viršui kažkas juokiasi. O šiandien nusprendžiau padaryti video, kuriame, šiaip vieną video jau dariau, kur kalbėjau apie kelioninius produktus, apie kelionės pasakojau, kokios jos man yra neatsiejama gyvenimo dalis. Aišku, dabar su korona visa ta situacija, tai kelionės teks kurį laiką pamiršti. Ačiū Dievui, kad man apskritai pavyko bent jau dabar nuvykti į Lietuvą porai savaičių. Ir žinau, kad tai turbūt yra tokia pirma ir paskutinė kelionė šiuo metu, kuriam laikui. Tame video aš irgi kalbėjau apie produktus, kuriuos aš dažniausiai įimu, kodėl aš juos įimu, kai keliauju ir taip toliau. Tai šį kartą iš tikrųjų įimu daug produktų, apie kuriuos ir kalbėjau tame video, bet kadangi buvo nemažai naujos kosmetikos pas mane, tai aš labai norėjau paimti kai kuriuos produktus, kad tiesiog juos labiau pratestuoti. Šiaip dabar, kai žiūriu, aš to makiažo prisikroviau tikrai labai daug. Nežinau, ką man tiek reikėjo, nes aš pusės net nenaudojau. Tai va šiandien galvojau, pasidažysiu taip, kaip dažiausi atostogų metu, man žiauriai patiko tas visas makiažas, kurį aš darydavau praktiškai kiekvieną dieną. Ir papasakosiu apie produktus, kuriuos įmiau ir kurių net nepanaudojau. Nes iš tikrųjų, nežinau, ar jums taip yra, bet man taip yra visada tiek su rūbais, tiek su makiažu, kad kai aš pradedu krautis daiktus į kelionę, man atrodo, kad man reikės visko ir tiek makiažo, ir rūbų, ir batų, ir taip toliau. Bet tada, kai aš atvykstu į kelionę, aš pusės nieko nesunaudoju, nes arba nebūna laiko, arba tingiu, arba tiesiog šiaip neprireikia daug, tai vat man tai buvo šį kartą su makiažu iš tikrųjų. Pusės produktų net nepanaudojau, taip pat daug produktų labai ir nusipirkau ir tai parodysiu kitame video. Labai laukiu ir nekantrauju nufilmuotą video, nes labai daug produktų pirkau iš jūsų rekomendacijų ir ko jūs manęs prašėt, kad nusipirkčiau ir pabandyčiau, nes buvau pasiskelbus Instagram'e, kad kažką siūlytumėt, kažko prašytumėt ir aš pabandyčiau, nusipirkčiau. Tiek pati labai buvau susidomėjęs kai kuriais produktais, nu, man atrodo, kad turiu jų nemažai. Kitas video, man atrodo, bus labai fainas, kaip žinot, mano mėgstamiausi video ir yra nauji produktai ir dabar tokių video gan nemažai mano kanale, tai esu labai laiminga. Ir dabar iš tikrųjų, jeigu galėčiau, tai dar nusipirkčiau daug produktų, nes mano sąrašas niekada nesibaigia. Ir aš iš tikrųjų pirkau ne tik makiažą, bet pirkau rūbų ir bižuterijos ir visokių kitokių dalykų, tai tiesiog klausimas, kurį paliksiu čia kažkur viršui, kad atsakytumėt, ar jums būtų įdomu, kad aš
kartas nuo karto, kai pavyzdžiui kažką apsiperku, kas nėra susijęs su makiažu, jum parodyčiau. Tai vat man įdomu, ar jum tokie dalykai ne į temą makiažą būtų įdomus ar ne, nes aš kažkaip niekada nerodau tokių dalykų, ką perku, bet pagalvojau, galbūt kažkam būtų įdomu. Ir jo, pagaliau nusidažiau Lietuvoje plaukus, esu žiauriai patenkinta, man labai patinka, Kaune radau labai gerą kirpėją, iš tikrųjų ją rado mano giminė, tada pasakė mano mamai ir mano mama pasakė man. Ir dar vienas dalykas, kad aš pagaliau esu įdegusi, iš tikrųjų tai mes buvom du kartus prie jūros per mano gimtadienį ir šiaip savaitgaliui, tai oras buvo siaubingas ir vieną dieną, kai buvom prie jūros, man teko pragulėti lovoj, nes aš tiesiog padauginau vyno. Tai visą kitą dieną aš pragulėjau lovoj ir žiauriai blogai jaučiausi. Tai praktiškai laikas prie jūros man buvo išvaistytas ir aš jo normaliai nepraleidau. O kai atsigavau, oras buvo prastas. Tai žodžiu visai neįdegiau, bet porą kartų buvom su mama nuėjusios į soliariumą ir dabar aš ant tiek įdegiau nuo soliariumo, nes labai faino soliariumas ir pakeistos lempos. Tai vieną kartą net kai nuėjau, tai visa vėliau degiau 2 dienas, nes ant tiek buvo kaitrios lempos. Tai jo, pagaliau esu ruda ir galiu naudoti bet kokį savo makiažą, niekas man nėra per šviesu, tai žiauriai dėl to džiaugiuosi, nes labai laukiu tos akimirkos, kai vėl galėsiu naudoti makiažą, kuris man buvo visada per tamsus, mano tą vasarinį makiažą. Ir dar vienas dalykas, bet toks labai keistas dalykas, iš tikrųjų, kai atvažiavau į Lietuvą, tas 2 savaites neturėjau nei vieno spuogo. Ta prasme, nežinau, ar jūs matot, bet mano kakta praktiškai, nu, vos matos iš tikrųjų tos dėmes. Apskritai buvau, nu, mano oda buvo tokia graži, kad man tai priminė senus laikus, kai turėjau gražią skaisčią odą ir tikrai buvau tokia patenkinta ir svarbiausia, kad aš į Lietuvą nesivežiau praktiškai jokių savo veido priežiūros produktų. Apskritai taupiau vietą su visais keistais produktais, nes žinojau, kad kažką nusipirksiu, nu, arba bent jau galvojau, kad, nu, kad jeigu kažką pirkčiau, kad turėčiau vietos parsivežti namo, tai galvoju, ai, panaudosiu, ką mama turėjo. Mano mama irgi turi gan tokių neblogų priemonių, bet aš jų esu niekada prieš tai nenaudojusi ir mano oda tokia graži buvo. Ir tada tik grįžau į Daniją ir pažiūrėkit mano odą. Čia vien tik spuogai ir aš nesuprantu, kas yra, nes aš specialiai grįžus į Daniją nenaudojau nieko absoliučiai iš savo senos priežiūros produktų. Tik tais naudojau kremą ir naudojau šveitiklį. Tai aš nesuprantu, kas yra, ar čia vanduo, ar čia, nu, nesuprantu tikrai. Nes vagrinai esu vėl paberta, tik grįžau į Daniją vos ne po poros dienų. O Lietuvoj viskas buvo tobula. Sakau, vienintelis dalykas, kuris yra kitoks nei kad buvo Lietuvoje, tai kad aš geriu namie labai daug vitaminų. Bet aš nemanau, kad nuo vitaminų gali berti odą. Nu, nesuprantu, ar gali. Gaila, kad paturėjau tokią gražią odą ir dabar atsisėdau vėl filmuoti video ir aš vėl esu su spuogais. Tai pirmas ir svarbiausias dalykas, kurį ėmiau į kelionę, tai aišku buvo SPF iš Kerapė. Tai jį naudojau apskritai kiekvieną dieną. Dažiausi, nesidažiau, bet visada po makiažu naudojau, kadangi SPF, nu, jūs žino, dabar yra pats svarbiausias dalykas, visi apie jį šneka, anksčiau kažkaip tai nebūdavo, tai pabrėžiama, nors aišku visada jį reikia naudoti, bet dabar yra labai populiaru paminėti, koks svarbus yra SPF mūsų odai. Tai yra svarbiausias dalykas nuo senėjimo ir odos apsaugojimo. Tai pirmas dalykas yra šitas ir aš jau jį ryte buvau pasitepusi, tai dabar nesitepsiu. Tada buvau pasiėmusi bazę. Pirma bazė, kurią ėmiau, yra iš Milk. Šiaip aš imčiau tikrai Smashbox Primerizer, kadangi ta bazė yra geriausia, bet ėmiau iš Milk dėl to, kad jinai yra maža ir man reikėjo taupyti vietą. O dėl ko ėmiau šitą bazę, tai dėl to, kad kadangi aš nebuvau pasiėmusi jokių odos priežiūros produktų, man labai reikėjo kažko, kas prieš makiažą man bent kiek nors padrėkintų odą. Aš jo nenaudau kiekvieną kartą, bet kai jaučiau, kad oda šiek tiek yra tokia sausesnė ir jai trūksta drėkinimo, tai naudojau šitą bazę, tai dabar irgi panaudosiu, nes man iš tikrųjų drėkinimo labai trūksta. Taip, tada ką pasiėmiau ir ką naudoju kiekvieną kartą, kai dažiausi, tai yra iš Milani, štai šitas produktas. Tai žinokit ir visiškai nenusivyliau, man žiauriai patinka už tai, kad nu šitas dalykas tikrai suteikia visiškai natūralų švytėjimą ir makiažas ant jo tepasi labai gražiai ir, nu žodžiu, neturiu prie ko kol kas prisikabinti, o naudoju tikrai, sakau, kiekvieną kartą, kai dažiausi. Tai ką aš darau, imu ant piršto šiek tiek produkto ir padažau čia ir čia ir tada prasklaidau štai čia ant šitų iškiliausių vietų ir tada šiek tiek štai čia. Šiaip
Šiaip tikrai Lietuvoje labai fainai pabuvau. Daugiausiai laiko praleidau su šeima, bet man tas ir buvo svarbiausia. Su savo brangiausiais draugais irgi susitikau ne po vieną kartą, tai tas buvo žiauriai fainai ir kad prie jūros pabuvom. Nu, šiaip mes nenuveikėm kažko tiek su šeima, tiek su draugais kažko labai ypatingo, bet tas leidimas kartu laiko, pavyzdžiui, su tėvais, tai išvažiuodavom iš namų vos ne vidurdienį kažkur praleisti dieną, nes ryte atsikėlė tiesiog gerdavom kavą ir bendraudavom ir tas buvo labai fainai, niekur neskubėjom, niekur nelėkėm. Tada kitas dalykas, kurį naudojau ir be kurio tiesiog negalėjau, tai buvo Milk šitas bronzeris. Nu, nežinau, man kažkas pasidarė, kad aš vien tik noriu naudoti kreminius produktus, nors jų ir neturiu daug, tai šitą bronzerį naudodavau kiekvieną kartą ir net buvo momentai, kai aš jį naudojau vieną ir net man nereikėjo jokio sauso produkto užfiksuoti. Tai kaip naudojau štai čia ant viršaus, ant nosės, po lūpą, tada štai čia ir tada šiek tiek čia ir dažiau štai čia. Tada pradedu nuo apačios ir svarbiausia, kad šitas dalykas nu žiauriai lengvai išsisklaido ir aš viską galiu daryti su tuo pačiu vienu šepetėliu. Ir kaip matot, jau aš praktiškai galėčiau jokio bronzerio nenaudoti, nes jau gerai atrodo. Ir tada su savimi vežiausi du maskuoklius. Vieną aišku iš Too Faced savo mėgstamiausią, kitą iš Urban Decay, kuris irgi man patinka. Šitas man tuo metu buvo gan tamsokas, šitas buvo labai šviesus, tai dėl to pasiėmiau abudu. Bet naudoju iš tikrųjų tik tai šitą, dėl to, kad tiesiog tingėjau naudoti abu ir buvo taip, kad imu šitą ir gerai. Tada nusipirkau naują maskuoklį ir naudoju tik tais jį, bet apie jį pašnekėsiu kitame video. Čia taška, čia taška, čia biški, ant nosios ir čia, viskas. Man tiek užteko, ant kaktos tai net per daug, sakyčiau, paėmiau, nes tikrai naudoju labai labai minimaliai kiekvieno produkto, išskyrus skaistalų. Ir su tuo aš pačiu šepetėliu praėjau čia ir ant voko šiek tiek. Tada visada naudojau štai šitą šlapę iluminatorių iš Nikso, man žiauriai patiko iš tikrųjų ir jo irgi panaudojus, net nereikėjo vėliau imti jokio sauso produkto, aišku, aš vis tiek imiau, bet nereikėjo. Tai tiesiog padažydavau čia tašką, tada su pirštu prasklaidydavau. Labai lengvai prasisklaido ir pažiūrėkit, kokį gražų spindesį suteikia. Ir vėliau, kai užfiksuoju odą, vis tiek tas spindesys lieka ir jis nedingsta, nes kartais būna su kai kuriais šlapiais produktais taip, kad kai užfiksuoju su sausu produktu, dingsta tas švytėjimas, nors kai patepi, tai atrodo wow, kaip spindi. Tada šiek tiek čia virš antakio ir čia virš antakio. Tada, aišku, užfiksuoti veidui naudojau ir pasiėmiau štai šitą Laura Mercier pudrą ir ją fiksavau su štai šitu Sigma F10 ir aš iš tikrųjų vienintelį dabar fiksavimą ir naudoju, bet nukratau ir jo naudoju labai labai minimaliai. Tada pasiėmiau tik vieną bronzerį ir ėmiau iš Too Faced štai šitą ir jį naudojau, bet vėliau irgi nusipirkau kitų bronzerių ir naudojau juos vietojo. Tai naudojau tokį didelį ir purų šepetėlį. Tai man jisai taip susigadino šiek tiek, nes aš esu savo šepetėlius laikiau štai šitoj Zoevas delinukiai. Ir tiesiog pabronzinau tose pačiose vietose, kur ir naudojau šlapę. Ir nepamirštu čia akių ir nosį. Ir tada naudojau skaistalus, irgi naujus vienus, bet kol jų nenusipirkau, naudojau štai šitus iš Milani, Luminoso, aišku, norėjau irgi juos pabandyti, kad pasitestuoti. Ir naudojau tam naują šepetėlį ir iš tikrųjų jį kaip ir turėčiau paminėti kitame video, bet jisai man buvo visiškai neatsiejama dalis mano makijažo. Ir aš pamildau šitą šepetėlį ir aš jį pirkau be to Lietuvoj Make My Day, man atrodo taip vadinas parduotuvė, vien žodžiu Vilniui. Štai šitas Sigmos šepetėlis. Aš labai norėjau senai tokio šepetėlio su tokiais šereliais, tokiais gan retais. Ir man jisai žiauriai patinka, aš negaliu dabar be jo. Tai čia yra Sigmos F50. Tai imu skaistalų. Nu va, ir tai praėjau per nosį, per žandus, per akis, šiek tiek per kaktą, kad vienu žodžiu visas veidas to lygiai maždaug būtų praskaistintas. Ir tada imiau dar du iluminatorius. Tai imiau vieną iš Colourpop, štai tokį. Man jisai šiaip labai patinka ir aš jį labai mėgstu naudoti. Labai labai graži spalva jo yra. Ir labai nešioja, man nesvarbu kokie
yra mano kūno spalva, ar aš esu labai degus, ar esu visai neįdegus. Ir kita, aišku, savo patį mėgstamiausią vasarai skirtą iluminatorių, kurį aš naudoju praktiškai tik vasarą, yra iš Fenty Beauty. Tai aš jį labiausiai ir naudoju, bet kartais naudoju ir tą Colourpop, bet iš tikrųjų galėjau šitą net ir neimti. Man pilnai užteko to šlapio iš Nikso ir šito. Tai imiau tą patį šepetėlį, šiek tiek padažiau ir tada va taip aš tampavau. Tai šitose vietose, ant kaktos, ant nosės, ant akių. Man šitie šepetėliai labai patinka dėl to ir dėl ko aš norėjau nusipirkti tokį šepetėlį, kadangi jie labai labai lengvai padažo produktą. Tu labai sunkiai gali su juo užvaryti kokį plėmą, kurio neišėjus skurdyti. Su jais galima labai labai lengvai uždėti minimalų kiekį produkto, kad atrodytų natūraliai. Galima šiai pereiti prie akių. Imiau du pravedimus, imiau ir šitą iš Maybelline, nes galvojau, gal norėsiu pravedimą pasidaryti per kokį gimtadienį ar kažką, bet nei karto pravedimo nepanaudojau. Taip pat imiau ir šitą pieštuką iš YSL, kadangi su juo galima pasidaryti labai lengvai ir greitai, praktiškai visą dieną ir net naktį, jeigu nori, išlaikantį pravedimą. Tai nenaudojau nei vieno. Iš tikrųjų dėl to, kad tiesiog ir taip tą makiažą sugaišdavau bent jau 20 minučių, tai nenorėjau dar tarliotis su tais pravedimais ir galvoju, užteks čia, nereik pravedimo. Tai stengiausi savo blakstienas tiesiog daryti labai ryškes, dažyti gan daug ir praleidau šitą žingsnį. Iš tikrųjų labai dažnai tai būna, kad pasiimu pravedimų į kelionę ir niekada nepanaudoju. Tai ką tada dariau, tai aš įsirečiau blakstienas rečiaus kiekvieną dieną, kadangi kaip ir sakiau, norėjau, kad jos būtų kuo didesnės, daugiau apimties ir kuo ryškesnės. Ir užlenkimas blakstienų tikrai tam padeda, kadangi mano šiai blakstienas yra gan tiesios. Ir ėmiau du tušus. Vieną labai norėjau iš Milani protestuoti naują ir dėl viso pikto, jeigu man tas tušas nepatiktų, pasiimu vieną atsarginį iš Milk štai šitą. Ir iš tikrųjų, žinokit, man šitas tušas nesudarė labai didelio įspūdžio, bet kai juos naudojau kartu, man labai patiko. Nu bet ar verta turėti du tušus, kad sukurti gražias blakstienas? Nežinau, nors šitas man ir vienas labai patinka, bet jie kartu, man buvo viskas, ko reikia. Tai pirmą padažau su šitu apatinės ir tada su juo dažau, palauk, man reikia, man atrodo, veidrodėlio. Pirmą dažau su Milk tušu viršutinės, nes jisai labai gražiai praskiria ir tada ėmiau iš Milani ant viršaus dažiau. Ir priklauso nuo mano nuotaikos, kartais dar su Milk tušu pereidavau per blakstienas, jeigu man reikėdavo dar šiek tiek apimties, bet man atrodo dabar tikrai labai užteks. Tai va, dar vieną dalyką, kurio nepaminėjau iš tikrųjų, kad aš imiau dar vieną bazę, kuri buvo iš Fenty, štai šita lengvai matinė, kadangi galvojau, kad va, gal kai kuriais momentais reikės šiek tiek sustabdyti tą švytėjimą ir taip toliau ir panašiai, nežinau ką galvojau, bet jos nei karto nepanaudojau ir man jos visiškai nereikėjo, nes aš kaip tik labai norėjau švytinčio ir tokio net šlapiai atrodančio įvaizdžio. Ir dar vienas dalykas, kurį pasiimiau, ir iš tikrųjų aš visiškai pamiršau, kad aš pasiimiau šitą produktą, tik vėliau kažkaip atkapščiau, kai kažkokių rūbų ieškojau ir galvoju, a, aš buvau pasiėmus šitą paletę, tai yra iš Too Faced Chocolate Bar paletę ir va dariau akių makiažą štai tokį šiek tiek su bronzeris, skaistalais ir iluminatoriu, man čia yra geriausias akių kasdieninis makiažas, jeigu kažko reikia akim ir norisi, tai tos paletės iš viso nepajudinau, iš maišelio net neišimiau. Tada ant akiam, tai buvau pasiėmus iš Benefit K Brow Gelį, tai ką dariau, tai iš tikrųjų labai stengiausi lengvai padažyti ant akis, nežinau, magalas ar ne, bet brėždavau po apačią tokią kaip liniją, pradedant kažkur nuo vidurio ir pradėdavau į viršų sklaidyti produktą. Nu, aš čia apskritai taip labai dažnai dažaus ant akius. Nu, ir vienu žodžiu, aš praktiškai vieną kartą paėmus to produkto, va taip va, užpildydavau visą antakį ir tai jisai dar, sakyčiau, atrodo gan periškus ir galėtų to produkto būti dar mažiau. Bet matot, kokia yra didelė pigmentacija šito gelio, žiauriai didelė. Tiek paėmiau praktiškai nedaug ir va, užpildžiau visą antakį ir net atrodo per daug. Nežinau, kaip man čia taip gavas, bet žiauriai ryškiai pasidažiau. Nu, bet man čia tai visada, aš pasidažiau arba labai natūraliai arba labai ryškiai ir niekada nieko per vidurį. Man kitaip neišeina, aš kai pradedu tuos antakius dažyti ir vėliau žiūriu, kad o, jau pas mane du paukščiukai, o ne du antakiai. Tai kadangi negalėjau imti savo Schwarzkopf gelio, imiau iš Essence štai šitą dalykėlį, man jisai labai patinka ir manau, kad tikrai apsimoka jį pirkti. Ir jeigu nenorit labai daug leisti pinigų ant tokių dalykų kaip ant tokių gelių, tai šitas yra labai geras variantas. Tai aš tiesiog ką dariau, tai šukavau į viršų plaukus ir taip juos paryškinau. Ir tada lūpom, tai jo Jėzus, kiek aš čia visko prisimiau. Tai imiau vieną tik tais lūpų peštuką, tada nusipirkau dar kelis, man atrodo. Tai aišku, imiau iš Nikso ir čia yra mano universaliausias, geriausias peštukas tinkantis prie
bet kokio praktiškai lūpdažio, aš jį visada naudoju, man jisai labai patinka ir jį va, pagaliau supakusavo. Ir tada, nu tai gal pirmas jo pasidažysiu ir tada parodysiu, kiek lūpdažių prisimu ir dar kiek prisipirkau. Nu tada, kai apvedžioju lūpas, dar šiek tiek įspalvinu, kad nebūtų tokių aštrių linijų. Nu va, kažkas tokio. Ir tada lūpdažiai, kuriuos įmiau. Tai aišku, įmiau iš Nikso Abu Dhabi lengvai matinį lūpdažį, tai jį iš tikrųjų beveik visada ir naudojau, tada dar nusipirkau porą lūpdažių. Tada įmiau iš Colourpop štai šitą lūpdažį, man jis šiaip labai patinka, bet jo visiškai nenaudojau, tai galėjau jo net ir neimti. Tada įmiau iš Dior štai šitą blizgį, kuris paputlina lūpas. Irgi man jo praktiškai neprireikė. Panaudojau porą kartų tada, kai buvau susirišus plaukus. O kai mano plaukai buvo palaidi, aš nemėgstu naudoti iš tikrųjų blizgį ir labai retai naudoju. Nes visada yra diskomfortas, kad papūs vėjas ir visi plaukai prilips prie lūpų. Ir tada paskutinis lūpdažis, kurį paimau, tai yra štai šitas iš Too Faced. Nekreipti dėmesio į mano ranką, čia šiek tiek reikėjo šepetėlį nuvalyti ant akių, nes kažkodėl buvo per daug pigmento ant jo, nežinau kodėl. Tai žodžiu, šitą lūpdažį irgi imiau vien dėl to, kad pašviesinti lūpos vidurį, kad padaryti tokį lengvą ombre efektą, kad natūraliau atrodytų. Panaudojau gal du kartus maksimum. Tai irgi galėjau lūpdažių tikrai tiek daug neimti, nes vis tiek dar labai daug nusipirkau. Tai ką aš dariau, iš tikrųjų naudojau praktiškai visada štai šitą Nikso. Ir šita kombinacija man labai patinka, kadangi pats pieštukas yra toks šaltas ir tamsus, o lūpdažis yra šiek tiek šiltesnis ir šviesesnis ir sukuria tokį gražų vaizdą, man labai patinka. Tai dažiausi štai taip, jokio purškiklio neimiau, nes mano visi purškikriai yra didesnio... Yra didesnės talpos nei 100 ml, tai galvojau, va, nusipirksiu ir mamai paliksiu Nikso purškiklį, tą Bear With Me Lietuvoje, bet niekur neradau, ta prasme, Nikso visas makijažas, kur tik bebuvau, buvo nušluotas. Kiek daug produktų neradau, kuriuos norėjau nupirkti ar mamai, ar kai su draugė važiavom apsipirkti, nes draugė mano viena paprašė, kad aš ją pamokyčiau dažytis ir kad kartu su jie nuvažiuotume į parduotuvę ir susipirktume kai kurios produktus. Tai va galvojau keletą produktų imti iš Nikso jai, kaip lūpų peštukus, lūpdažius, tą purškiklį ir nieko praktiškai nebuvo. Vos radau lūpų peštukų ir lūpdažių, bet apie purškiklį tai iš viso nei pėtsako. Tai mano makiažas atrodė beveik visą laiką kažkaip taip. Tai toks kaip ir buvo video, makiažas, produktai ir mano visi plepalai. Tai tikiuosi, kad jis jums patiko. Ačiū labai, kad žiūrėjote ir tikiuosi, kad susitiksime kitame video. Čiau!